Sveiki, draugai, aš pasiruošusi leistis į Biblijos nuotykius. Pamojuokit rankomis, jei leisitės į kelionę kartu. Puiku! O dabar, draugai, užsidėkime savo nuotykių krepšelius. O kur žvaigždė? Kažkas beldžiasi, tikiuosi čia ji. Labas, Emily, labas, draugai. Labas, žvaigždė. Į kokį klausimą šį kartą norėtum atsakinėti? Kaip mylėti taip kaip Jėzus? Aš turiu keletą paveikslėlių, kurie padės surasti atsakymą. Draugai, mes būsime paveikslėlių spėliotojai. Štai tau pirmoji užuomina. Šis daiktas pagamintas iš medžio. Ir atrodo, kaip raidė T. Draugai, kaip manote, kas tai galėtų būti? Tai kryžius, įsidėkime į nuotykių krepšelį. Žvaigždė, kas toliau? Kitas paveikslėlis vaizduoja gyvūnus, kurie skraido aukštai danguje. Kaip manote, draugai, kas tai? Jūs teisūs, tai paukščiai. Įsidėkime į krepšelius. O dabar paskutinis paveikslėlis. Jis šiltas, minkštas ir labai patogus. Draugai, kaip manote, apie ką kalba žvaigždė? Žvaigždė, mes galvojame, kad tai antklodė. Taip, o dabar įsidėkite į nuotykių krepšelį. Draugai, suskaičiuokime. Vienas, du, trys, visi. Uždarykime savo nuotykių krepšelius drauge. O dabar metas skristi. Žvaigždė, kaip man sužinoti, kaip mylėti taip, kaip myli Jėzus? Pažvelkime į Bibliją. Biblija yra Dievo žodis mums, mes galime ją pasitikėti, nes tai tiesa. Atlikta. Ši istorija yra iš Biblijos. Mato, Morkaus, Luko ir Jono evangelijų. Pažiūrėkime, kaip Jėzus rodė savo meilę. Aukštieji kunigai pasakė Pilotui, kad Jėzus yra pavojingas ir tarėsi esąs karalius. Pilotas paklausė Jėzus, ar tai tiesa? Aš esu karalius, atsakė Jėzus, bet ne šito pasaulio. Jėzus yra nekaltas, pasakė Pilotas, nėra dėl ko jį žudyti, paleisiu jį. Tačiau minia šaukė, nužudyk jį. Todėl Pilotas liepė savo kariams nuplakti Jėzų. Jie uždėjo spigliuotą karūną jam ant galvos, medinį kryžių ant nugaros ir liepė nešti ant kalno. Ant to kalno romėnų kariai prikalė Jėzų prie kryžiaus, jo rankas ir kojas. Tada jie iškėlė jį viršų. Jėzus kabėjo tarp dviejų nusikaltelių. Į pavakarę dangus apsiniaukė. Jėzus draugai verkė, o aukštieji kunigai juokėsi. Išgelbėj kitus žmonės, o pats negali išsigelbėti. Atleisk jiems, tėve, tarė Jėzus. Kai atėjo metas Jėzui mirti, jis užsimerkė ir pasakė, atlikta. Jis atliko tai, dėl ko atėjo šią žemę, nes mus labai mylėjo. Vienas iš Jėzaus sekėjų Juozapas palaidojo Jėzaus kūną į naują kapą ir užritino didžiulį akmenį. Ilgas ir liūdnas penktadienis baigės. Kaip liūdna, Jėzus nepadarė jokios nuodėmės ar blogų pasirinkimų. Kodėl jis leido, kad jį nukryžiuotų? Jėzus myli visus. Jis žinojo, kad jam reikės prisimti bausmę už mūsų nuodėmės. Jėzus myli visus? Manau, kad tai yra atsakymas į mūsų klausimą. Paklaus mane, žvaigždė. Kaip mylėti taip kaip Jėzus? Aš turiu parodyti meilę visiems. Teisingai, Emily. O kaip manai, ar Biblijos draugas žino tai? Einu jo paklausti. Iki, žvaigždė. Iki, Emily. Nagi, draugai, eime. Hi,
Labas, draugė. Sveika, Emily, sveiki, vaikai. Mes bandome rasti atsakymą į klausimą, kaip mylėti taip kaip Jėzus. Aš parodau meilę visiems. Nuostabu. Man atrodo, kad turiu paveikslėlį apie tai, kaip Jėzus rodė savo meilę visiems. Draugai, kuris paveikslėlis iš medžio ir atrodo kaip raidė T? Taip, tai kryžius! Jėzus užnešė visas mūsų nuodėmes ant kryžiaus. Ir po 3 dienų Jėzus prisikėlė. Ir jis vėl gyvas. Bet kodėl Jėzus turėjo mirti? Jėzus mirė, kad mes galėtume būti draugai su Dievu. O, žinau! Kai patikime, kad Jėzus numirė ir prisikėlė ir sekame juo, esame draugai su Dievu. Ir Dievo draugai yra pilni Dievo meilės. O mūsų širdis pilnas Dievo meilės gali mylėti taip kaip Jėzus. Būtent. Žinau daug eilučių iš Biblijos apie tai. Draugai, pajudinkite ausytes, jeigu esate pasiruošę išmokti eilutę. Aš jau judinu jūs. Klausykit, ką sako Jėzus. Jono 13:34. Kaip aš, čia Jėzus, jus pamilau. Taip ir jūs turite mylėti vienas kitą. Draugai, pakartokime kartu. Jono 13:34. Jono 13:34. Kaip aš, čia Jėzus. Kaip aš, Jėzus, jūs pamilau. Jūs pamilau. Taip ir jūs turite mylėti vienas kitą. Mylėti vienas kitą. Great job, friends. Dabar pasakykime visi kartu. Jono 13:34. Kaip aš, čia Jėzus, jūs pamilau. Taip ir jūs turite mylėti vienas kitą. Puikiai padirbėjot. Thanks, guy. Iki, iki. Bye, friends. O ne, debesėlį, kas nutiko? Man taip šalta. Einu surasiu tau antklodę. Vabaliukas turi vieną. Draugai, kaip manote, ar jis pasidalins sėliu? Eime sužinoti. Labas, vabaliuk. Debesėliu labai šalta, kad gali pasidalinti savo antklodę su juo? Bet tai mano pati mėgstamiausia antklodė. Niekas nesinaudoja ją išskyrus mane. Bet Jėzus nori, kad mes mylėtume kitus taip, kaip jis myli mus. Na, tada eisiu apkabinti debesėlio. Bet jam reikia ne to. Bet aš nenoriu jam atiduoti savo ypatingosios antklodės. Pagalvok apie Jėzų. Jis padarė tiek daug, kad parodytų, kaip tave myli, net jei ir tai nebuvo smagu. Tu teisi, žvaigždė. Turiu parodyti meilę debesėliui, nes Jėzus parodė meilę man. Draugai, pasimelskite už mane. Dieve, prašau, padėk man mylėti debesėlį taip, kaip Jėzus myli mane. Jėzaus vardu. Amen. Gerai, laikas tai padaryti. Labas, debesėlį. Labas, vabaliuk. Turiu tau super ypatingą antklodę. Girdėjau, tau jos reikia. Ulele, dėkuoju, vabaliuk. Bet kodėl tu daliniesi savo ypatingą antklodę su manimi? Nes noriu mylėti tave taip, kaip Jėzus myli mane. Gali turėti ją tiek, kiek tau reikės.
Jėzus tikrai mus myli. Jis ant kryžiaus numirė už visų mūsų nuodėmes. Dabar, kai sekame Jėzumi, galime visus mylėti taip, kaip Jis. Tai primena man Biblijos eilutę. Draugai, pasakykime ją kartu. Jono 13:34. Kaip aš. Čia Jėzus. Jūs pamilau. Taip ir jūs turite mylėti vienas kitą. O, kas čia švilpuoja? Tas švilpavimas ateina iš pono muzikanto studijos. Na, eime pas jį. Labas, ponė muzikantai. Labas, Emily. Į kokį klausimą ieškai atsakymo šiandien? Kaip mylėti taip kaip Jėzus? Aš parodau meilę visiems. Taip, bet ponė muzikantai, ką man daryti, kad parodyčiau meilę visiems? Tu gali paklausti žmonių, ko jiems reikia ir duoti jiems. O, tai primena man paveikslėlius. Draugai, kuris paveikslėlis vaizduoja gyvūnus, kurie skraido aukštai danguje? Taip, tai paukščiai. O, pažiūrėk, ten yra paukščiukų mama, kuri duoda slieką savo vaikučiui. Paukščiukams patinka valgyti sliekus. Draugai, ir manote, kad paukščiukų mama duoda slieką savo vaikučiui? Taip, nes paukščiukų mamoms patinka duoti savo vaikučiams, ko jiems reikia. Ir mes rodome meilę, kaip Jėzus, duodami žmonėms tai, ko jiems reikia. O, manau, kad girdžiu žvaigždę. Draugai, ir jūs jie girdit? Geras, čia ir vėl tu. Žvaigždė, mes turėjome puikų Biblijos nuotykį. Ar atsimeni atsakymą į klausimą, kaip mylėti taip kaip Jėzus? Žinoma, draugai, pasakykime kartu. Aš parodau meilę visiems. Taip, ar Biblijos draugas išmokė tave Biblijos eilutės? Taip, draugai, pasakykime kartu žvaigždį. Jono 13:34. Kaip aš, čia Jėzus, jūs pamilau. Taip ir jūs turite mylėti vienas kitą. Nuostabu. O ką aš sėšinė apie paveikslėlius? Kryžius primena mums, kad Jėzus myli visus. Jis mirė ant kryžiaus, kad paimtų bausmę už visas mūsų nuodėmes. Ir Jėzus trečią dieną prisikėlė. Paukščiai mums primena, kad jeigu kam nors ko reikia, mes galime jiems duoti tai. Tai vienas iš būdų, kaip mylėti taip kaip Jėzus. Bet žvaigždė, ką mums anklodė primena apie Jėzų? Vabaliukas pasidalino savo anklodę su debesėliu, kai jam reikėjo jos. Vabaliukas mylėjo debesėlį, kaip Jėzus mylėjo. Taip, dabar pasimelskime už mūsų draugus, kad ir jie galėtų mylėti kaip Jėzus. Gerai, draugai, nulenkime galvas ir užmerkime akis. Mes kalbėsime su Dievu. Brangus Dieve, ačiū, kad atsiuntei mums Jėzų numirti ant kryžiaus už mūsų nuodėmes. Padėk mums parodyti meilę visiems. Jėzaus vardu. Amen. Vaje, jau metas keliauti. Iki kito karto. Iki kito Biblijos nuotykio. Iki, draugai.